I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Try to catch me howling at the moon. Sveiki, bičiuliai, su jumis ir vėl autoplius.lt portalo paraštu, naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. Prieš pradėdamas priminsiu labai svarbų dalyką, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelį esantį šalia, tada visuomet žinosit, kada išeina mūsų sekantis video. O po to jau šerinkit, laikinkit, komentuokit ir darykit visą kitą. Jūsų teismui šiandien atiduodam lietuvių labai pamėgtą ir atšiauriam klimatui pritaikytą Volvo XC70. Iš esmės, čia lyg ir paprastas V70, tačiau nuo V70 XC70 skiriasi tuo, kad automobilis šiek tiek praaukštintas, na ir dažniausiai turi visų varomų ratų pavarą. Na, mūsų išbandomas automobilis turi bene populiariausi 2,4 litro darbinio tūrio dizelinį variklį su 185 arklio galiomis, visų varomų ratų pavarą, automatinė greičių dėžė, o pagamintasis 2008 metais. Šio automobilio pirmtakas senasis ir iš tikrųjų į katafalką panašus Volvo V70 Cross Country. Bet Cross Country gamyba buvo uždaryta 2000 metais, kada pasirodė pirmoji XC70 karta. Ir tai tapo pagrindinis konkurentas tokiems automobiliams kaip Volkswagen Passat All-Track, Audi A6 All-Road arba netgi Subaru Outback. Na, o antroji XC70 karta, kurią ir matote šalia manęs, pasirodė 2007 metais ir buvo gaminta iki pat 2016 metų. Tiesa, 2013 išėjo, na, ir nedidelis atnaujinimas. Na, o per visą gamybos periodą XC70 antrosios kartos turiuomenyje būtų galima rasti su 13 skirtingą galią turinčių variklių. 3 benzininiai, 10 dizelinių. Pats galingiausias 3 litrų darbinio tūrio benzinas su beveik 300 arklio galių, nuo pats silpniausias turės vos 2 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį su 160 arklio galių. Kartais mes gyvenime susidurėm su tokiais, na, truputėlį nuobodesniais automobiliais, kurie neturi kažko įdomaus, neturi kažkokio cinkelio, bet yra sukurti puikiai atlikti savo darbą. Tai yra nuvežti iš taško A į tašką B. Ir man atrodo, Volvo šitas toks ir yra, nes... Na, kad jis patvarus ir ilgamžis mums jau įrodė metai, tiek su pirmąja, tiek su šita karta. Tačiau įžiūrint, man tiesiog norisi galvoti apie savo senatvę. Dabar, kol aš pasakosiu, pažiūrėkite į automobilį iš šonų. Turim 17 solių ratus, arko apsaugas, padidintą prošvaisą, beveik pilną, na, vadinamą shadow line'ą. Sidabrinė juosta yra tik tai čia, visur kitur yra juodi apvadai, kas man labai patinka. Ir aišku, turime stogo bagažinės laikiklius, skirtus keliautojams. Na, o gale turim įprastą Volvo automobiliam nukirstą galą, nu, aišku, universalam. Turim turbūt pačią gražiausią detalę automobilyje man, tai yra štai šio žibintus, kurie tęsiasi nuo statramščio viršaus ir baigėsi pačioj, netgi ant bagažinės. Ir aišku, dar turim džipus primenančią nedidelę apdailą. Gerai, dabar nusirengiau, įsipatoginau, todėl pakalbėkim apie interjerą. Ir pradėkim nuo interjero dizaino, jeigu taip galima įvadinti. Tai labai labai nuobodus interjeras, pilka, šviesios lubos ir labai labai keista apdaila. Atrodo, kad kažkas čia tiesiog bet kaip pribraižė su kažkokiu neįjungtu tušinuku šitą apdailą ir viskas. Nu, man tai yra negražu, aišku, kiekvienas turim savo skonį. Toliau, sėdynės. Žiauri minkštos, sėdžiu kaip fotelį, iš šonų jas visiškai neprilaiko, o pačios sėdynės yra odinės, tad tikėtina, kad kokiam nors posūkį galite
išslysti ar vieną ar kitą pusę, tai tą padaryti yra tikrai nesudėtinga. Bet fainas dalykas toks, kad bent jau kiek aš esu savo gyvenime sutikęs XC70, beveik visi buvo su odinėm sėdynėm. Toliau, medžiagų kokybė ir surinkimas. Tai, na, pakankamai tokie, sakykime, nei baisiai kieta, nei baisiai minkšta plastmasė, vidutinė kokybė. Čia šonė labai minkšta. Čia irgi tokia vidutinė, aišku, šitos yra kietos ir greit nusitrinančios apdailas, čia lygiai taip pat. O surinkimo kokybė, surinkimo kokybė labai gera. Tęsiant apie multimediją, tai šį kartą vėl sunku multimediją vadinti multimediją. Čia galite klausytis radio, dėti kompaktinius diskus ir netgi štai čia esančių laidų pagalba pasijungti arba USB, arba savo telefoną per AUX jungti ir klausytis muzikos. Tiesa, atnaujintam faceliftintam modelį jau turėsim didelį ekraną ir visas reikalingas sistemas, pradant laisvų rankų įrangą ir baigiant navigaciją. O šiuo atveju žmogus padarė sprendimą kiek kitokį, kuris norėjo laisvų rankų įrangos, jis panaudoja šitą gan skurdokai atrodančią perot laisvų rankų įrangą, bet ją būtų galima įsidėti į absoliučiai bet kokį automobilį. Po multimediją turim firminio Volvo klimato kontrolę, kuri iš tikrųjų man labai patinka, nes jinai tiesiog nuostabiai paprasta. Spaudė ant galvos, pučia į galvą. Spaudė ant kūno, pučia į kūną. Spaudė ant kojų, pučia į kojas. Ir jeigu reklama sako, kad Škoda Simply Clever, tai šito atveju aš manau, kad yra Volvo Simply Clever. Ir šitoje vietoje dar šiuo atveju, kadangi turim šiek tiek geresnę komplektaciją, dar turim ir abiejų priekinių sėdynių šildymus. Automobilis 2008 metų, tad turbūt nieks nenustepsit, kai pasakysiu, kad vairuotojo rodmenys yra analoginiai. Labai prastai, tachometras, spidometras. Kas įdomu, kiekviename iš jų yra po ratuką, kuriame yra borto kompiuteris su, na, keletą reikalingos informacijos meniu, o tie kompiuteriai, aišku, valdosi štai čia esančių keletos mygtukų pagalba. O faceliftintą modelį, aišku, jau galima rasti paskutiniuose modeliuose ir skaitmenizuotą ekraną. Na, bent ne visą, bet bent jau dalį toks apvalus skaitmeninis ekranas yra ir iš tikrųjų atrodo pakankamai neblogai. O dabar dėtuvės. Tai po vieną turim durise, sakykime, vidutinio dydžio, tai tilps 0,5 buteliukas, 2 litrų butelio jau nebeikištume. Toliau, turim atsidarančią dėtuvę čia, 2 puodelių laikikliai, labai svarbus dalykas rūkantiems, išsitraukia, išsivalo, aišku, dar turim ir dalyką, kuris tą cigaretę prideks. Tada, labai patinka, kad užsidaro ir nieko nesimato, turim porankį, na, tokio vidutinio gylio ir vidutinio dydžio. Turim bardačioką, kuris man labai patinka savo gyliu, tai ten būtų galima daug dalykų prisidėti. Na ir paskutinė dėtuvė turim čia tokia sąlyginai, nelabai didelė ir čia galimai net galėtų išslysti kažkoks tai daiktas. Bet iš esmės dėtuvių čia tikrai nėra daug. Dabar pažiūrim situaciją gale, tai kaip visada sėdžiu už paties savęs, galo į vietos sočiai. Kojom vietos negaliu sakyti, kad sočiai, bet jos yra ir nesiliečia, tai iš esmės galiu važiuoti patogiai. Toliau, turim didelį transmisijos tunelį, tai čia persikelt yra sudėtinga, bet šita vieta yra nebloga užpakaliui ir nugarai. Ir čia labai patogiai galėtų sėdėti žmogus be kojų. Toliau, turim porankį. Man kas labai patinka, kad puodelių laikiklį uždaryti, jie atsidaro, kai nereikia, užsidarom ir vėl turim patogų porankį. Toliau, dar turim labai labai praktišką dalyką, tai atsidaro šitas pilnai į tris dalis sėdynės pasidalinus. Galim įsikišti šakę ar slidę ir patogiai vežtis du žmonės, jeigu tai nėra labai didelis krovinys ir nereikia visų sėdynių atlenkti. Na ir aišku, dar turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, dar vieną peleninę, kuri keistokai biškiai atsidaro. Na ir dar vieną vietą, kur turėtų būti vadinamas prikurytelis. O langas gaila, bet atsidaro visiškai ne iki apačios ir dar lieka tikrai nemažai vietos, tai ranka pasidėt bus kaip minimum nepatogu. Bagažinė. Jos talpa 575 litrai. Ji elektrinė, ne visada taip puikiai veikianti, bet šį kartą suveikė. Turim tokį dalyką, kuris padeda apsaugoti nuo drėgmės, turbūt gitą gaudik. Tada turim dvigubą dugną, galim susidėti tikrai nemažai daiktų, gaila šį kartą jau stumoklis nebelaiko, tačiau turim dar vieną gerą daiktą, kuris padeda atskirti krovinį vieną nuo kito, čia dar turim netgi ir kabliuką pasikabinti kokiam nors pavyzdžiui maišeliui, kitas jau yra nuplėštas. Tada turim 4 tvirtinimus sunkiam krovinį, turim 12 voltų jungti, turim štai tokį nesudėtingai užtraukiamą bagažinės uždangalą. Ir kas man labai patinka, turim netgi groteles, kurios leisa, pavyzdžiui, įsisodinti šunį ir šuo jau nelipsant gale esančių sėdynių ir jų nepurvins.
O jeigu reikia daugiau vietos, sėdynės galim atsilenkti ir dugnas tampa visiškai lygus, todėl įstumti krovinį nebus sudėtinga nuo pat pradžių iki pat galo. Dar parodysiu. Va. Apie pagrindinės modelio problemas mes kaip visuomet paklausėm super dėdžių ir visų pirma jie pasakė, kad automobilis patikimas, ilgaamžis ir nelabai rūdyjantis. 2,4 litro darbinio tūrio dyzelinis variklis labai patikimas ir ilgaamžis. Tačiau pagrindinį diržą reiktų keisti kas 30-40 tūkstančių kilometrų. Iš dažniau pasitaikančių problemų kartais prasisunkia alyva per variklio dangtelio tarpinę, o daug važinėjant mieste užsikiša suodžių filtras. Automatinės greičių dėžės patikimos, jei alyva keičiama bent jau kas 60 tūkstančių kilometrų. Pakaba stipri ir ilgaamžė, didesnių problemų nekelia iki maždaug 150 tūkstančių kilometrų. Iš dažniau pasitaikančių pakabos problemų gendantis ratų bei galinio reduktoriaus guoliai. Na, o iš papildomų problemų pasitaiko pečiuko varikliuko gedimų, genda priekinių sėdynių šildymas, kartais pastebimas nehermetiškas priekinis stiklas valytuvų zonoje. Pro ten gali patekti drėgmė ir į variklio elektronikos skyrių. Išvažiavę į kelią pradėkime nuo komforto. Tai vėlgi turbūt niekieno nenustebinsiu, pasakydamas, kad komfortas geras, automobilis minkštas ir kelio nelygumai duobės gulintis policininkai, niekas iš tikrųjų neduoda stipraus smūgio į kėbulą ir galiu važiuoti labai ramiai. O išvažiavusi ilgą kelionę, jeigu kažkas ir erzins, tai bus tikrai ne važiuoklė, nebent nuobodus pašnekovo šalia. Kas liečia važinėjimą mieste, tai jeigu ieškot automobilio tik tai miestui, tai siūlyčiau tokio nesirink, nes jis yra nerangus, didelis ir visgi kartais jį reikės pastatyti į didelę parkavimo vietą prie parduotuvės, kas gali kelti sunkumų. Ir manau, kad tai yra pats geriausias automobilis, jeigu važiuojat absoliučiai mišriai. Tai reiškia, daug važiuojat mieste, daug važiuojat užmiestį ir kartais tenka išvažiuoti į bekelę, kuomet jeigu esat, pavyzdžiui, statybų rangovas ar miškų urėdas, tenka važiuoti pro sunkiau užvažiuojamus kelius. Kas liečia matomumą, tai situacija yra labai gera. Iš tikrųjų, priekinis langas didelis, šoniniai langai dideli, galinis langas irgi netgi šiuo atveju turi tokias groteles šunyje atskirti, bet jos visiškai netrukdo ir viskas matosi puikiai. Jeigu norėčiau prisikabinčiau prie dešinio veidrodėlio, nes jis taip šiek tiek keistokai vaizdą laužė dėl nematomumo zonos dalelės. Ir galėčiau prisikabinti prie šito veidrodėlio, nes man truputėlį norėtųsi, kad jis būtų aukščiau, tada iš vis būtų idealus vaizdas. Bet bendrai paėmus tikrai nėra čia bloga situacija. Garso izoliacija gera, iš tikrųjų kas vyksta už lango girdisi, bet girdisi tikrai nelabai stipriai. Variklio sūkiai stipriai užspaudus gazo pedalo irgi girdisi, bet aišku be perstojo gazo nelaušim. Tai štai vieta iš tikrųjų kaip 2008 metų mašinai, dedu pliusą ir daugiau nekimbu prie jos. O greičių dėžė iš tikrųjų ramiai keliant greitį, bėgis jungia švelniai, starto momentu truputėlį tikrai yra lagas, bet neypatingai baisus, bet jeigu jau užlaužiu gazo pedalą, truputėlį prasideda toks nedidelis smūgiavimas. Bet vėlgi, automobilis 2008 metų, jam 13 metų, tai normalu, kad ta dėžė nėra tokia puiki kaip visiškai naujų automobilių. Dabar pakalbėkime apie sąnaudas ir trauką. Tai sąnaudų šiuo atveju kažkodėl mum borto kompiuteris nerodo, bet aš paskambinau savo bičiulį, kuris turi dvi Volvo XC70 ir sakė, kad žiemą sąnaudos siekia apie 10-11 litrų, na vasarą apie 1,5 litro nukrenta, tai sakykime tarp 9 ir 11 litrų būtų realios sąnaudos. Kas liečia trauką, mes turim 185 arklio galias, važiuojam 40 ir nuspaudžiu dugną. Dabar startuoja 50, 60, 70. Traukos tai yra absoliučiai sočiai. Na ir kaip visuomet, pabaigai, ar verta rinktis štai tokį Volvo XC70? Tai manau, kad jeigu visiškai neturit poreikio 4 varomų ratų sistemai, tai manau, kad neverta. Bet jeigu ieškat talpaus ir praktiško automobilio, kuris galėtų puikiai važiuoti asfaltu, bet kaip ir reiks važiuoti mišku ar kažkokią bekelę, jis taip pat puikiai įvykdytų šitą iššūkį,
tai manau, kad tikrai verta, nes automobilis ilgaamžis, patvarus ir patogus. Na, o mes šiandien atsisveikinam, ačiū, kad žiūrėjot, nesušalkit ir susimatom po savaitės.